Visi kūriniai tiek dainos atliekami tam tikrose tonacijose. Kas tai yra? Tonacija, tai įsivaizduokite, kaip yra muzikinis namas ir su 7 arba 12 kambarių. Ir tam tikras muzikinis kūrinys atliekamas tam tikram kambarį. Ne, tai ir būtų tam tikra tonacija. Tonacijos yra pagrindinės. Kas jas apibrėžia? Pavyzdžiui, jeigu tonacija gali būti do, tai garsas pagrindinis bus do ir visa gama. Ir kada žaidžiama šitais garsais, do, re, mi, fa, sol, si, do, ne, tai būtų pagrindinis garsas do, raidė C, reiškia būtų C tonacija. Jeigu mes žaistume garsais nuo sol, ne, tai būtų jau vadinama G tonacija. Tos tonacijos yra tiek mažorinės, tiek minorinės. Tai nusako vėlgi garsų seka ir tarp jų kaip sudėlioti tonai ir pustoniai mažorinėse ir minorinėse gamose. Ką mums reikia žinoti šitos tonacijos? Pagrindinį, ką jums reikia žinoti, kad jūs sutiksite įvairios dainas kartais, kad ta pati daina, vienam interneto puslapį parašyta, kad ją galima groti nuo vienų akordų, kitam matysite nuo kitų akordų. Tai nereiškia, kad vienas blogas, kitas geras. Paprasčiausiai vienam puslapį parašyta daina vienoje tonacijoje, kitojom puslapį kitoje tonacijoje. Nu, kad jums aiškiau būtų, turbūt girdėjot pasako apie vilką ir 7 ožiukas, ar ne, kada vilkas, kad jo nepažintų, jam paplonino liežuvis, jis pradėjo aukščiau kalbėti, ploniau. Tai lygiai tas pats ir tonacijos yra. Mes galime groti žemesnėse tonacijose, galime aukštesnėse, kaip su paplonintu liežuviu. Įsivaizduokit, daina atlieka vaikinas ir jeigu nori dainuoti mergina, jai bus nepatogu, negalės taip žemai dainuoti balsas. Toks kaip pas vaikina, jai reiks aukštesnės tonacijos. Ar ne, reiškia kaip gama. Tai jeigu vaikinas groja nuo do, nuo c, tai gal merginai reikės nuo b, nuo d tonacijos, ar dar aukščiau nuo fa, arba nuo sol tonacijos. Ar ne, ir atvirkščiai. Jeigu mergina dainuoja pakankamai aukštai, plonesnis balsas, tai vaikinas norėdamas padainuoti tą pačią dainą, ar ne, kartais tenka keisti tonaciją, pasižeminti, pastorinti tą liežuvį, kai vaikui, nors jam nestorino, kad galėtų atlikti. Tai yra tonacijos ir jums labai svarbu iš principo žinoti savo balso tonacijos. Dažnai, kada mes grojam, pavyzdžiui, Mamontovo dainas, ar ne, tai jo naudojami pagrindiniai akordai G, D, A, C. Ne, ir supranti, kad jam šita tonacija D, E, A yra pagrindinės, ne todėl, kad jis nemoga kitų akordų groti, bet jam patogu pagal juos dainuoti. Ir beveik visuose dainuose akordai yra labai panašus. Ne, nes jis vienoje, dvi, trijose tonacijose visos dainas dainuoja, tai pagal jo balsą. Tai žinokite ir nenustepkite, kad jūs matysite pavyzdžius ir tam tikras dainas, kad jas galima sugroti ir sudainuoti vienoje tonacijoje ir kitoje, naudoti vienus akordus ir kitus. Nes įsivaizduokit, tam tikras melodijas irgi galima pagroti nuo kiekvieno garso. Pavyzdžiui, mes grojame 2 gaidelius. Nuo sol natos, aš galiu nuo la. Ne, aš galiu pagroti melodiją nuo bet kokios natos. Tai nereiškia, kad tik tai nuo tos natos kaip parašyta. Prisitaikau pagal instrumentą, pagal balsą savo patogią tonaciją, kad galėčiau atlikti kūrinį. Tiek apie tonacijas. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.